Nu, kuo jūs veik susirinkiai, tavat, kaip matot, pabiškėlį, vis gipsėlis ir susukts. Tai šiandienos tema biškėlį ir kitokia. Tai visų pirmiausiai susipažinsam su elektros instaliacijai. Tai ir pati pradžia, tai kai jau ir laidai pravesti, kurios vietos tau reik, tai tau jau reik pradėti montuotis va tokius kaušelius paprastus. Čia tokie papigiai, po 3 centų kažkas tokia. Tai jie gali belę kur nusipirkti, daug nekainuoja. Pasiskaičiuoji, kiek tu turbūt rozečių, jungiklių, termostatų, dar kažkokių tai priedų ir nusiperki atitinkamą tokį pat skaičių, kaip ir tų visokių priedų, atitinkamą skaičių kaušelių. Tai va, dabar tais kaušeliais ir toks reikalas. Randate ant parduotuvėje būn visokių spalvotų, nespalvotų, didesnių, gražesnių, apvalesnių ir visokių ten kitokių. Paprasčiausiai vos ne patys pigiausi kaušeliai, čia man rodos depė pirkau. Ir jeigu jūsų sienas yra gipsai, pavyzdžiui, nuo savo name, ne jeigu pats darotės, tai su tais super, nes jie turi tokius varžtukus iš abiejų pusių ir jau kaip įsistatot į skylę, tuos varžtukus atsileidžiat ir išlent būtent tokie kabliukai iš anų. Taip atsilenk ir tada tiesiog paimat ir prisisukat ir prisispaudži prie jūsų gipsinės sienos. Ir tada galit plėšti, kaip sakant, neišplėšit, o jeigu išplėšit, tai jau su visu gipsu, kaip sakant, su visais išplėšit ir viskas. Vien su kitu, jeigu nori daryti ten 1, 2, 3, 4 rozetės krūvoj, ne kartu susimaun. Šitais, nežinau, matysis, nesimatys. Ir tokie šone sujungimai, susimaun ir turit 2, 3, kiek nori, tiek gali dasijungti. Pavyzdį toj parodysiu. Paėmėt dar vieną. Ten, ką žinau, jums reikia ten 1 rozetės, ten 2 jungikliai arba 2 rozetė ir jungiklis, stačiai, gulšiai, kaip nori, tai pasidarot. Tai vat. Tai šiandien montuosiu manus ir realiai montuosiu absoliučiai visam name. Tai toks biški truputėlį pradžiamokslis. Kas gyvenat, pavyzdžiui, butose, ar nežinau, matėt pas draugus, pas senelius, pas tėvus ir jums patiems užpis, kad pastoviai traukia ten ką nors ir ten pradėt klibėti rozetę arba jau iš vis ten jau krent laukan ir išėmat ir matot, dažniausiai butose, senuose, kaip sakant, rusų laikų da pastatytos butose, būna toj skiliai, kur laidai išeina, būna dėts tiesiog vamzdis, visokios spalvos, dažniausiai juodas. Tai kaušelių tada nereikia. Jeigu tas vamzdis yra normalus diametras, nėra išplėšyts, paimat, toj parodysiu, paimat iš karto, nusipirkat, tarkim, rozetę, naują arba seną, ir prie tos rozetės kitoj pusėje yra 2 tokie kabliukai. Tie kabliukai, kai iš kitos pusės nusimsi tą kaušelį, aš jums parodysiu vėliau, nusimat kaušelį ir yra 2 varžtai su tais 2 kabliukais. Sukant 2 varžtus, tie kabliukai taip iš šonus plečiasi. Ir kai jūs esate įstatę tą rozetę į skylę ir sukat tos varžtus, tie kabliukai užsiplečia ir įsikabin į esamą tą skylę, esamą tą vamzdį arba tokią dėžutę. Įsistato į vidų ir sukant varžtus, jie ten vidui paim, taip išsiplečia ir neįsikabin ir nebepaleidžia. Ir tada jums visą problemą dingsti, nieks nebeklip, nebekrent ir vat. Tai vat, varom, suinstaliuosim 1, suinstaliuosim 2, galbūt 3 ar gal net 4. Tai va, varom. Taip, tai va, turim atsivedę 1 laidą ir turim prasigręžę skylę. Jeigu neturit su kom prasigręžti, pavyzdžiui, karūnas gali nusipirkti pigesnės, brangesnės, čia jūsų skirtums. Pavyzdžiui, yra set tokių karūnų normalesnių, ten gal 10, 11, 13 eurų, kažkas tokio, visą setą nusiperkat, jums užtenk rozetėm, apšvietimų, jeigu reiks susigręžiuoti, ventiliacinę vamzdžiam iš karto ir turėsit, jums nebereikės ten vos ne su pieštuku apsibrėžti ir ten po to su pjūkliuku kokiu rankiniu ar lobziku apsipjauti ir po to ten nei dailiai, nei gražiai ir, žodžiu, gaunasi šūdas. Tai vat, prasigręžat skylę, išsikišat vamzdį. Taip. Sekantis dalyks, tai jums reiks susimontuoti dėžutę.
dėžutę ar rozetį, kaip sakant, nes jūs nenori, kad jums ten biškai prikaistų, pradėtų svilti ten kažkokią tai, nežinau, esant šiltinimo medžiagą, ar plevelę kažkokią, ar lentą, ar USB, kas yra už gipso, tarkim. Ir jums reikia dabar susimontuoti šitą jungiklį. Galiniai pusiai pasižiūrit pagal savo laidą, kurioje maždaug iš kurios vietos, iš kurio kampo, nes yra 4 kampai, maždaug atein. Šitie kabliukai visą laiką montuojas vertikaliai. Galit bandyti horizontaliai, bet mano atveju labiausiai pasitvirtino, kad yra taip tiesiai montuojami. Tai va taip kaip rodau, tie kabliukai va taip ir žiūri tiesiai. Tai kaip prisidėsit, nes kai prisidėsit, kabliukai žiūrės vertikaliai, o kai reikės montuoti rozetę, jūsų rozetės kabliukai žiūrės horizontaliai ir neužkliūs ant tokių dėžučių, va čia kur yra vidui. Tai va, tai prasimušam, vieną gyvai parodysiu, kaip yra, sumontuojams, paprasčiausiai va prasikerpat, ar su rankom, ar su kažkom, išsimuša tą skylutę. Vienas būn tvirtesnis, tai čia dažniausiai pagal kainą, bet čia realiai skirtumo nėra. Prasimušat vieną skylutę laukan. Opa. Sio. Turit laidą, susižiūrėjot, katras jums yra. Tai mano atveju tokios karūnos, kokios man idealiai reikėjo, neradau. Žiūrėjau biškai špigesnį komplektą. Tai man biškai reikia prašlifuoti aplinkui, kad ta rozetė labai puikiai tilptų. Tai aš galvoju tiesiog pasimsiu, apsisuksiu aplinkui, prisidėsiu. Labai paprastai viską. Galit pasijungti nivelyrą, pagal jumis čia viskas, kaip sakant, ką turi, tą naudokit. Prisidedat maždaug, atrodo, kad lygiai viskas. Arba su gulčiuku galite išsibrėžti vieną liniją, taip piksą, kad plius minus idealiai būtų viskas. Su pieštuku galite apsibrėžti kontūrą. Būn labai paprastai tada. Apsibrėžat savo kontūrą. O tai viską. Ir jūs žinosit tiksliai, kiek jums reikia, kad jūs per daug neišskoptumėt laukan gipso. Jūs puikiai žinosit, kiek jums reikia davaryti, nes dabar irgi čia negalit skubėti labai, nes dabar matot va šitą mažą briauną aplinkui. Tai ta briauna atsiremia ant paviršiaus. Ir tą briauną, šitą briaunėlę, jeigu matas, bandysiu sufokusuoti, va šitą briauną jūs turit paslėpti už gipso popierio. Tai vadinasi, realiai turit gražiai arba prasipjauti, arba su kokiu nors įrankiu pasimti, tarkim, kad ir su paprasčiausiu peiliuku, ką apsibrėžėt, paimat, apsipjaunat va tą popierį, tarkim, ane, ir paimat tiesiog tą popierį, bamti ir nuplėšėt. Ir realiai tas popierio storis gaunasi vos ne 1:1 su va tuo kanteliu šitais. Ir kaip įstatot dėžutę, gaunas lygiai su gipsu, nebūn jokio iškilimo. Ir kame dalyks yra, kai jums reikės jau užsišpakliuoti gražiai pasidaryti, jums nieks neiškil, viskas lygiai gražiai paimat, ar tiesiog špakliaus, ar užklijuojat tinklelį ir užšpakliuojat ir jums jokio iškilimo, viskas lygiai gražiai, nieks nepasikeitė, nei išvinguriavė ir panašiai. Tai vat, dabar tą ir pasidarom. Tiesiog apsibrėžiam, išsipjaunam visą va šitą reikalą laukan, popierį šitą. Taip, žodžiu, apsibrėžėt, ką reikėjo jums visą šitą kantuką. Ir dabar, kadangi mano atveju truputį buvo per maža skylė, tai aš tiesiog pasiėmiau medžio dildę su tokiais dideliais, kaip sakant, dantim. Ir realiai, kur esu apsibrėžęs, arti iki tos
apipjautos linijos, prasidildinu, kad man tilptų tą dėžutę. Kaip sako, baisiai neskubėkit, kad per daug neišimti. Kadangi apsibrėžia, tai matote, iki kur tą galit. Galvojat, užtenka, pasižiūrit, prisidedat, telpa, netelpa, va, jau visą dėžutę telpa, bet yra dar šitie dalykai, kurie netelpa, tai va, šitie kampukai, kurie va, susijungia vieną su kitą dėžutę gali sujungti. Aš nematau tol, ką paimti ir nupjausti, tai aš tiesiog gali irgi prisidėjęs, pasižiūrėjęs, kad ten atrodo tiesiai stovi, biškį su paštuku apsibrėžė, kad žinojo tiksliai iki, kur jums reikia prasišlifuoti. Viskas gražiai įsistato. Išsiimat. Paprasčiausiai. Vieną kampą. Kitą kampą. Dabar turėtų tikti puikiai. Na, pasižiūrėjom. Bam. Viskas puikiai. Čiki. Čiki, kaip sakant. Va, įsistatė dabar lygiai dėžutę, kaip matot. Ir prieš tai, kaip sakiau, apsibrėžėt kontūrą, su peiliuku gali gražiausiai apsipjauti, kad įsileistų va tas kantelis į vidų gipsą. Ir dabar reikia tiesiog prisukti. Ir pamatysit, pajusit, kaip pritraukia tiesiog. Pamatysit, kaip biškiai įsistumė į vidų. Ir įsistumė tvarkingai į vidų. Nepervirškit. Vis tiek tie netokie tie yra minkšti. Viskas. Turite sumontavę puikiausiai dėžutę ir realiai pasiruošę sekančiam etapui. Tai jau čia parodysiu pilnai iki galo, kaip susimontuoja pati rozetė. Jeigu vedate slaidus visą laiką, kaip sakant, pliusas, minusas ir įžeminims. Viskas. 3 laidai ant rozetės, viskas puikiai aiškiai. Jeigu nežinot, kur kas jungias, netgi yra nupiešta, kur įžeminims, o čia nėra nupiešta, nes nėra svarbu. Tai vat, dabar demonstratyviai nepajungsiu laidų, nes, kaip sakant, man dar sienas visos špakliuosis, nes jau kai nusišpakliuos viskas, nusidažys, o tada aš paimsiu ir susijungsiu pilnai prie rozečių laidus ir jau tada pilnai statysiu, o dabar tik parodysiu, kaip anas visos susimontuoja. Tai kaip sakant, kaip nors čia gražiai pravesim jum, kad parodyt. Kiek palik laido, tai čia žiūrėkit pagal save. Aš dažniausiai palieku kažkas grubiai apie 10 cm nuo sienos, kad išeitų ten ateitį dasikarpyti, jeigu reikia, jeigu jau būn pasenę kažkokią nudilę laidą, kaip sakant, kad atsinaujint biškį, kad nebūtų jau ten prie pat jų nekirpit, nes patiems bus nepatogu nei prieiti, nei ką. Plius reiks nusižiebint. Tai va, tai žodžiu, tarkim, va, tai įsistato tą savo rozetę. Tai pabandysim čia kaip nors gražiai pasidaryti. Įsistatom į va šitą. Ir dabar dar vienas dalykas, kurio irgi nedarysiu, tai yra iš vienų pusių, va, yra šitie kabliukai. Iš vienos pusės, iš kitos tie kabliukai yra, o iš kitų pusių yra tie 2 varžtai. Prieš dedant rozetę, tuos varžtus išsisukit laukan. Ir toj pasakysiu, kodėl. Ant rozetės, va, yra šonuose skylutės. Išsisukus tos varžtus, įsidėjus rozetę, to aš jums parodysiu,
Va, tarkim, įsidedat rozetę, kaip jau jums atrodo lygiai gražiai ir suka tos du varžtus, vieną ir kitą, kurie jum pritrauks, kaip pavyzdį rodo, pritrauks rozetę prie dėžutės, kuri ir vidui. Laido čia, tarkim, nėra, čia viskas ir sujungta. Ir va tie du varžtukai, kuriuos išsisukot, juos galit per tas skylutės dar papildomai prisukti savo rozetę. Ir viskas. Ir tada jūs galit, kaip sakant, plėšit ir išplėšit su visų pačiu gipso aplinkui ir realiai be šansų, kai jums ten ateityje ar greitų metų, ar ilgų metų, jums iš vis išklibės. Nu, nebent aišku visą laiką ten tampa tiesiog už laidų, tai tada jo. Tai vat, tiek žinių, o vėliau kas būna, pasiemat kaušelį, kuris dedas aplinkui, uždedat kaušelį ir tada prisisuka va šitas, kur nusukot. Lygiai gražiai prisisukat ir viskas, ir jums parodysiu bent vieną galutinį variantą. Ir va, čia taip jau turės plius minus galutinis variantas, nu realiai tiesiogiai paprasta rozetė, irgi viengubą ir užsideda, va, atskirai nusiperkat kaušelį, nes jie atskirai pasiduoda, kokiu norit formų, ten su spalvoma dar kažkokia. Ir vienas varžtas prisisukat ir viso, ir turit ramiai. Tai va, čia sakau, čia tik laikinai esu tai pasidaręs, kad bent būtų elektra, kaip sakant, šitam kampe namo. Ir va toks trumps epizoduks, kaip pasijungti vieną rozetikę. Tai dabar lygiai tą patį realiai padarysiu, kur dėsis, pavyzdžiui, 2 arba 3. Tai tiesiog pajungsiu ant timelapso ir pamatysit, kad viskas realiai kartojas identiškai taip pat. Nu jau, žodžiu, susimontavo, o tarkim, dvigubą sujungėt, apsižymėjot, išsipjovėt, pasidarėt, kaip jums priklauso, ir viskas turėjo dabar 2, galite iškart 2 rozetės su dvigubu remeliu. Ir viskas, susistatot labai paprastai. Tavot, trumps epizodėlis, kaip susiinstaliuot realią dėželės, kad pasijungt rozetės, jungiklius ir panašiai. Tavot, dėkui, kad žiūrėjot, kam buvo naudinga, nuspaudot laiką ir iki kart.